Didelis skirtumas šventinimas, tai pašventinai daiktą ar plotą teritoriją kokią nors ir ten atsirado, reiškia, šventos dvasios tas plotas arba tas daiktas ir apgaubtas vienu šventos dvasios apvalkalu, taip kaip žmogaus kūnas apgaubtas auda. Ten šventas, tai ir viskas. Ir ten jie negali joks, kaip sakyti, jokia bekūniai dvasia negali įti. O krikštinimas, tai jau yra suteikimas vardo, tai tam vardui suteikiama jėga, taip pat šventa dvasia, bet tą užpildo pririšamas, reiškia, vardas, kuriam suteikamas, nu, kaip sakyt, mūsų kalboje, titulas. Reiškia, pavyzdžiui, suteikamas prezidento titulas, suteikamas karaliaus titulas, suteikamas tai asmenybei Jono vardas, Arūnaus, visai nepriklausom, kuriuo tuo vardu pasinaudojant galima daug ką reiškia padaryti. Ir pavyzdžiui, nu, kad ir tai be mūsų. Tiesiai šventas tavo vardas. Reiškia tavo vardu. Aš darau ką nors, aš siekiu per tavo vardą. Taip pat ir per tą vardą galima, reiškia, visą žmogus gyvenimą galės pasinaudoti. Tai yra didelis skirtumas. Tas šventumas. Dar čia reikia dar pridurti tokie klaidingai žmonės galvoja, kad pašventytas daiktas, visi pašventyti daiktai yra vienodi. Visi žmonės yra žmonės. Ar visi žmonės yra vienodi? Žmogus yra kiekvienas žmogus, yra nepakartojamas pasaulis. Kodėl? Ar iš tikrųjų taip yra? Taip yra, kad to žmogaus gali būti tik tas tėvas ir joks ne kitas. Tik ta motina, ne jokia kitokia. Jis atėjo į šitą žemę, reiškia, reiškia toj vietoj, ne kitoj vietoj. Tik tuo akimirksniu, ne kituo, dvyniai, reiškia, būna. Nu, tai jau jie turėtų būti vienodi. Reiškia, ir vieta, ir jau čia, ir viskas. Yra nesąmonė. Dviem milijoninėm dalim tarp juodųjų vėjų yra skirtumas. Ir reiškia jau viskas, ne tie dvieniai. Todėl kiekvienas žmogus yra nepakartojamas pasaulis ir visos to šventos vietos, pašventytos, visos yra skirtingos. Tai jeigu būtų visos vienodos, tai nereiktų važiuoti į Rymą, nereiktų važiuoti į Jeruzalę, nereiktų važiuoti į Tanoje, jei viskas ten pašventyta, tai reiškia, visi yra skirtingi ir kiekvienas teikia kitą, reiškia, dvasę. Mhm. Tai į šitą reikia ir neužmiršti. Na, dabar visas pasaulis Dievo yra sukurtas šventas. Tai kas, taip, tiksliai. Reiškia, kokios priežastys yra, kurios lemia, kad tas šventumas yra nuimamas? Taip. Ir ar tai gali tik tai žmogus, nėra, ar gali gyvūnas? Nėra nuimamas niekur joks šventumas. Uh-huh. Tik, pavyzdžiui, pašventintas, tai tas daiktas arba ta vieta yra suaktyvinta. Reiškia, būtų, jeigu galime įsivaizduoti visą tą bemiegančią. Bet kiek yra pašventytų tų vietų, tų daiktų, visi jie jai būti. Visi jie gyvi. Kada besikreiptum, jis tau gali padėti.
O vandens pašventinimas, maisto pašventinimas. Tiksliai, tai yra... Tai vėlgi suaktyvinimas. Aš dar tokį pavyzdžių. Uh-huh. Yra Vyžio takas. Žinot, 16 šventų ežerų. Iš kiek pasėmėj butelį, plasmasinį, nu, dvilitrinį ar kiek, nesvarbu. Ir iš kiekvieno ežerų į tą butelį įsipylė, nes kiekvienam ežerai visuose 16 yra šventi. Kiekvieno ežerio tam butelį yra šventas vanduo. Viskas. Ji yra, reiškia, tu, kada kreipiesi į tą šventumą, tą jojų vardą, tau ežerio, tik tas ir veikia. Va, nu, tai kaip galima... Bet jis vienodai veikia ir budistą, ir kitos, kitokio tikėjimo žmogų. Ar tik tai mūsų? Tikrai visus veikia skirtingai. Visus veikia skirtingai. Veikia visus, bet veikia skirtingai. Bet kaip niekas nežino, koks skirtumas? Koks skirtumas? Taip. Nėra dar tokių prietaisų sugalvota, nei elektrinių, nei svorio, nei garso, nei spalvaus. Nėra dar tokių prietaisų, kad galima būtų atskirti. O dabar reiškia, kad... O jeigu mes erdvę, kambarį pašventinam, reiškia, jisai yra suaktyvinamas, bet ir dar kas šventinimo metu įvyksta. Kitos dvasios jos irgi gali įeiti, be kūnės dvasios negali. Be kūnės ne. Taip. Ta dvasia, kuri turi kūną, gali visada įeiti. Taip. O be kūnės negali įeiti. Ne. Dabar kitas toks įdomus dalykas. Įvairiuose dvasiniuose mokymuose yra paplitę žodis energija. Ir jūs teigiai, kad lietuviams derėtų sakyti dvasia. Taip. Dabar visur yra energija. Kur be išgirsit, yra energija. Koks skirtumas ir kodėl mums reikėtų apie tai kalbėti? Nes, kaip ir viso pasaulio tautų, prisigaudom tų svetimų tautų žodžių. Reiškia, graikiškų ypatingai šito lautynų, reiškia, kalbų. Ir visai savo užmirstam. Dabar, reiškia, toks žodis yra. Per radiją galima ryte pasiklausyti ir girdėsite. Šiandien bus pristatoma Jonaičio knyga. Pristatytojas bus Elvyrutė, o pristatomasis bus, nu kas dabar per šičia visus mūsų supažindinimas, parodymas, apžvalga, viskas virto pristatymu. Ir kalba darosi ubagų kalba. Reiškia, visus senoviškus mūsų žodžius, kurie buvo su šituo susieta, reiškia, ta lygiai tas pat ir energija. Senoviai sakydavo. Nu, ir iš jojo burnos bloga dvasia eina. Reiškia, gal dvokia ar kas? Nu, vyruti šitokios dvasios žmogos. Nu, ir aš žinau vienas, reiškia, stiprus. Nu ir sako, nu ir turi šitas žmogus dvasius. Reikia viską, jėgą, tą, kaip sakyt, tą galybę. Tą, dar yra dvasia pas mus ir galybės jos yra panašiai. Reiškia galia, galybė ir dvasia. Jos yra panašios. Reiškia, turi. Jos yra skirtingos, bet tai reikia ir jau čia kita tema, kad jie apžvelgti taip, kaip yra teisėjas ir sūdžia. Sūdas. Teisėjas tai tas, kuris išprautauja ir teisingumą tą nustato. Kada žmogus negali nustatyti ir išrišti, tai reiškia, trūksta davinių, jis kreipiasi į sūdžią. Ir vyksta sūdas, tai reiškia, o ką reiškia? Sūdas, sūduvis, sūdar, reiškia artimiausias žmogus Dievui. Tai reiškia, kada neįmanoma žmogaus protu įspręsti šito dalyko, kreipiamasi į Dievą, kad reiškia su Dievų pagalba. Tai, bet kadangi atsirado vėliau į tuos... Nu, jis kaip ir turėjo, bet tuo momentu jis neturėjo. Tai kaip jam pasirodyti, kad jis neturi tos galius suartėti su Dievu ir
Jis vis tiek, tai iškrypo ir šitas sūdė, bet pavyzdžiui, Sirvydo Konstantino Sirvydo žodynė, abu atskirti yra. Ir teismas, teisėjas, ir sūdžia, ir sūdas. Va. Tai vienu žodžiu, su šitai žodžiais tai reikia labai atsargiai. Kai mes prisigaudome iš kitų kalbų, iš kitų tautų tų žodžių, paskui viskas tai virsta energijom, tai virsta dar visokiais galvos. Ir dabar dar apie tą dvasę. Gimdamas žmogus, kiek jisai su savim atsineša dvasių? Sakykime, gimsta verslininkas ir jisai turi verslumo dvasę. Gimsta menininkas ir pasireiškiasi menininko dvasė. Bet tai reiškia pats žmogus per tą dvasę išreiškiamas, kad jeigu jisai turi verslumo dvasę, jisai gali būti verslininkas. Bet gyvendamas jisai gali tokią dvasę prisikviesti, ar ne, jeigu jis jos neturi. Neturi verslumo dvasios, yra labai daug apeigų maginių, kaip yra prisišaukiama. Ir kiniečiai tą daro, ir japonai, pinigėliai visokį prisikviesą dvasę. Budizmas sako ne šitam. Budizmas sako... O kaip senojo tikėjimo, kaip pagal senąjį mūsų tikėjimą? Reiškia, vienas tas vienuolis, atėjęs į vienuolyną, nu ir 7 metus jau jis išbuvo jame, tam vienuolyne, tas budistas, ir savo mokytojui uždavė klausimą. Mokytojas jam uždavė prieš klausimą. Sako, ką tu veikiai, lygi atėjai į vienuolyną prieš tuos 7 metus. Nu, sako, kauptuku daržus kaupiau, jėkės mėldžiau, jėkai gyvuliai tokie. Taip. Jėkės mėldžiau. Mokytojas sako, ei, grįžk atgal, tenu ir dirb toliau. Nes reiškia, pasirodo, žmogus neturi davinių, nes čia tai buvo, kaip sakant, tas ateizmas, marksizmas, kurie nebuvo nei filosofai. Bet juos lėmė taip pat dvasios. Marksizmo dvasia taip pat tada buvo. Tai jie aiškino, kad iš kiekvieno žmogaus galima padaryti muzikantą, galima padaryti profesorių, kitų chirurgą, meišlavižį ir taip toliau, kiekvieno. Kažką panašiai, bet jis neturės tos, neturi tos dvasios apmokyti, kalbėti. Taip, mane gali išmokyti tokios kalbos, kurios aš nemanau yra neprigimtiniai, aš galų gale, bet geras kalbininkas, pakalbėjęs su manim, tos tautus, sakys vyruk, kad ir labai jau gerai kalba, bet tu ne mums kalbos žmogus. Vat reiškia, vis tiek tas išlenda, nėra tų. Bet norėjau paklausti, va tas kompleksas dvasių, kuris yra mumyse, jisai reiškiasi per mus? Arba aš turiu vienos rūšės dvasios, arba ne? Ne. Jis ateinam ir atsinešam didelį bagažą dvasių. Taip. Taip, kaip šėliai miega, taip ir josios miega. Va. Kas nors pažadinu, jį pabudu. Ir nuo to laiko, aš sakau, nežinojau, kad reiškia, aš galėjau būti poetas, parašiau 54 metų pirmą eilėraštį, gavau Nobelio premiją paskui. Reiškia, bet jis lygi tuo 54 metų nebuvo parašęs nei vieno eilėraščių. Ir reiškia, tada jis sužino. Ta atsineša. Geriausias tai yra iš Evangelijos apie Joną Krikštytoją. Reiškia, žydai po šiai dienai ieško, kada gims Mesijas. Jie čia ne juokai, bet jiem duotas tik vienas ženklas. Tik vienas ženklas žydam duodam, kada jis. Prieš gimstant Mesijui į pasaulį turi ateiti Elijas. Buvo toks pranašas, didelis pranašas. Reiškia, ir todėl žydai, anksčiau tai rabinai klausinėdavo, o dabar ir Mosada klausinėja, ar tu ne Elijas? Reiškia, ar tu ne Elijas? Tai kaip tai? Sako, reiškia, Jonas Krikštytojas, krikština, kažką daro naujo, nu ir viskas. Rabinai, reiškia, pasiuntė pas Joną iš Jeruzalės,
paklausti, ar jis nėra Elijas. Nuėjo tie pasiuntiniai ir paklausė, ar tu nesi Elijas. Jonas pasakė, kad jis ne Elijas. Dabar toliau. Kada Kristus savo apaštalams pasakė, kad jis yra Mesijas, reiškia, tai apaštalai iš karto Kristui atrėžė. Bet pirma tai turi ateiti Elijas. O jau jie ir žinojo, kad jau buvo rabinai pasiuntę ir kad pasakė, nereiškia, Kristus sakė, jau jis buvo atėjęs. Tai paskui tie apaštalai klausė. Tai kas Jonas Krikštytojas? Taip. O Jono paklausė, reiškia, Jonas pasakė, ne, aš neįlys. Reiškia, atsiniška, jis turi tą bagažą, tais galimybės, tais viską, pas jį pabūtina, viską jis gali veikti. Bet kad jis toks į tai. Viešpatie, šitam tavo pasaulyje ne aš vienas. O ką kiti veiks, kad aš šitokiais dalykais susiminėsiu? Bet daugelis mano, kad jie vieni visi. Tai sako, kad jie pirmiausia, tai buvo trys broliai. Vasuka, Takšaka ir Šeša. Šeša taip pat pirmutinis buvo. Reiškia, ir svarbiausia, kas, kad jis Žalčių giminys. Taip. Va, tai jau svarbu. Dabar visą pasaulį, mes kriečiam visą pasaulį ir randam tautą, kuri priklauso Žalčių, reiškia, giminė. Bet ir kiti priklauso Žalčių giminiai. Ir kitos visi tautos visi priklauso. Pavyzdžiui, skaitant į šitos senuosius Egipto padavimus, tai Žalčiai padėjo nugalėti begemotus, krokodilus ir Žalčius. Žalčiai padėjo nugalėti Žalčius. Reiškia, taip, be šitų Žalčių, be šitos Žalčių, yra ir kiti Žalčiai. Va. Tai va, tai kas yra tie Žalčiai? Žalčiai? Taip. Baltoji rasė. Nes labai daug teorijų dabar sklando apie... Nes begemotai yra juodoji rasė, krokodilai yra geltonoji rasė. Kiekviena tauta žinau, iš kur jie atėjus, kas jų tokia, kas jūs pirmas tėvas, kas jau motina, viskas. O mes dėja nieko nežinom. Tai jau pats tai jau didysis skirtumas. Pats didysis skirtumas. Ir mums nelabai rūpia. Nelabai rūpia. Dabar aš tau pasakysiu tai. Yra, reiškia, mes gerai žinome Romėnus prieš 2000 metų. Kokia buvo imperija, plotai, su kuo kariavo prieš 2000 metų, koks tikėjimas buvo, kokia ekonomika buvo, santvarka, visokia viskas. Mes žinome, labai gerai, tai labai gerai, kad mes žinome. Mes žinome žydų prieš 2000 metų, kokie jie buvo, kad buvo nukariauti romėnų, kas jų karaliai buvo, kas... Daug labai žinome, reiškia, apie žydus. Tai labai gerai. Prieš 2000 metų mes apie savo tautą žinome, kad mes nieko nežinome. Tai labai gerai. Nes kitaip būtų Basanavičius melagis buvęs. Jis nesakė, kad mūsų vaikų yra tauta. Bet tokia tauta yra vaikų tauta, kuri nežino nieko apie save. Ir nenori žinoti. Va, tai
Apie senų tikėjimo kunigus dar kaip, kaip jie buvo išrenkami, va, pas tas procesas ir ką jie buvo baigę, kad galėdavo... Mokinus? Taip. Kokį ciklą jie būdavo praėję? Nu, mokslų. Tai, ką, mokslų. Tai buvo jis Krivaičių mokyklą baigęs. Mhm. Krivių. Kiek metų ir vienam, ir kitam reikėjo mokytis? Po mažiausia tris metus. Ir vienam, trys, ir kitam. Jau. Uh-huh. Ir galų gale trečias laisnis buvo kunigų akademija. Uh-huh. Ir nemažiau trys metai. Va. Ir kaip išrenkami jie būdavo? Išrenkami? Taip. Kai senasis numerodavo. Kai senasis norim, bet kas išrinkdavo? Dievas išrinkdavo. Dievas. Vieninteliai va skiriasi iš visų, kad... Kaip dabar renkama va, yra visiškai skirti. Nu, sako, šventos basiaus pagalba dabar popiežius yra renkamas. Uh-huh. O mus buvo tiesiogiai Dievas iš po krikšto suaidavo į tą aikštelę ir visi laukdavo, kol pasirodys ant to, kuris yra išrinktas. Reiškia, kurį Dievas išsirinko už žemę. Ir kitas klausimas, kas yra prisikėlusieji ir neprisikėlusieji? Koks skirtumas tarp jų ir kodėl juos laidojo skirtingose vietose? Kodėl negalėjo kartu? Negaliu šitą klausimą atsakyti, nes aš jau neištyrinėjęs tiek, reiškia. Bet ne tik, kad laidau, bet ir gyvenu. Ir dabar va vienuolynus, kur yra, reiškia... Ir gyvenu atskirai. Reiškia, namelis atvestas, reiškia, prisikėlus. Tai ar vienas buvo, ar ten du buvo tie prisikėlusi, jie atskirai namelis. Bet jie tarpusavėje galėjo bendrauti visą jie kitą, galėjo viskas tvarkoj. Va, tai ką ištyrės, kad jie galėjo su visais bendrauti, eiti į kur nori. Aha. O į jų namelį niekas negalėjo. A, į jų negalėjo. Ne, va, tai aukskirtų. Va. Ir paskui laidojau, reiškia, jų kūnus atskirai. Ir visur yra, reiškia, tų prisikėlusių, va čia yra, reiškia, tie, kaip sakyti, rektoriai kunigų akademijos, reiškia, palaidoti. Reiškia, atskirai. O laidojimo vieta irgi kažkaip skirtingai buvo rengiama nuo neprisikėlusių ar vienodai, pats kapo įrengimas? Techniškas tas pats. Tas pats. Tai kaip dovinys, viršūniai tau, prisikėdus jų aplinkui neprisikėdus. Čia reikia įsamesnių tokio tyrinėjimo, bet galima pasakyti, kad nekurių atžvilgių tinka ir dabartinis, ir reiškia, ir senoviškas. Dabartinis reiškia, kad tas, nu, nėra tos vietos, kur nebūtų, kad žmogus toks smerkiamas praėjęs, kad jis didelis koks nusidėjėlis ar koks nors, ten, reiškia, buvo užėjęs į namus, tai tuos namus reiškia, kad jis buvo nusikaltėlis didelis, ar tai galva žudys, ar koks galų galė, ne visai nesvarbu, taip. Reiškia, buvo užėjęs į namus, reiktų pašventinti tuos namus, reiškia. Nereikia to ir nereikia, nes ir Kristus sako, kad kai tas Simeonai sako, jau reiškia, tu nei vandens mane padavėj, o ir kojim reiškia, tu nusidėlė ir jiem aš man kojas buvo. Tai čia yra svarbiau pasiruošimas pačio žmogaus. Tai čia va yra toks tas dvasinis, tas reiškia, kada jau reiškia.
reiškia per... Na, bet jie neatsitiktinai tiek daug dėmesio skyrė tos dovanos paruošimui. Ir kaip ruošimai, kokiais instrumentais ir visas tas, kad būtų idealiai švaru. Dvasinė prasme viskas, kad jinai būtų paruošta, kaip lauktuvės tam pas kurį eini. O dabar to neliko, reiškia, lieka mums tik tai pats, pačio žmogaus atėjimas, su kokiom dvasiom jisai ateina priimti. Dar gal bus tau aiškiau. Žirgų tako bažnyčius 15 yra, taip, kurios buvo pastatytos 1626 metais, reiškia viskas. 3442 metais pastatyta 7 Vyčio tako bažnyčios. Visose ant karto laikant, vykdant aukojimą, visose 15 bažnyčių neįmanoma to pasiekti, kas vienoje Vyčio galima bažnyčioje pasiekti. Taip. Reiškia, visą laiką yra tas keitimasis, tas toks, reiškia, atsiranda kas nors naujo, kad jis turi, jis, tas šventas, tas, kaip sakyt, čia apie tuos šventumus visus, kaip sakant, čia gal turbūt reikia palygyti su gal elektra, kaip sakant, čia 1,5 voltų. Čia 10 voltų, čia 120, čia 330 tūkstančių, reiškia. Nu, va čia, reiškia, ir to reikia, ir to reikia, ir to, tada to reikia, ta, kitas iki to reikia. Taip. Negali ne dabartinių tikėjimų kunigai atleisti nuodėmes. Bus atleist. Taip, bus. Kažkas atleis. Nu, taip. Reiškia, negali. Čia tik vienas Dievas atleidžia. Taip. Prašyti, sakyti. Ten, reiškia, jaunukas skolingas 5 centus. Sakau, nu jis neskaityk jam tos skolos, aš atiduodu jam tuos 5 centus. Ne jam, nu vienu žodžiu už jį tuos 5. Reiškia, tai yra atleis. Vienas Dievas, tik daugiau niekas negali. Vienas Dievas. Kas čia nu tarakonas? Tarakonas. Ale žinai, kad aš jau jau yra tokia lietuviška daina. Nu, mes jie visi beveik mokam. Yra priesaga. Elis, alis, elis. Taip. Tai reiškia, prie kokių žodžių yra šitas ta priesaga. Taip, tai, tai reiškia Dievas pagarbinimas, į Dievą kreikimą ir Dievo siekimą. Apie šitą buvom kalbėję, taip yra. Tai va. Mhm, jo, apie šitą buvom. Tai va, reiškia ir... O ką tu čia manęs klausai? Nu, čia apie tą pagarbinimą, išgarbinimą, kodėl mes viską garbinam. Va, taip. Nu, va, tai ryšius su Dievu, to, pavyzdžiui, paprastai žmogus apžvelgia, kad jis savo jėgom tą, ką jis turi, neįmanoma padaryti. Jis kreipiasi tam tikrą formą, jis tokiu žodžiais, galima ištarti tokius žodžius, kuriais bus tas pabudytas, pažadytas, jau ta šventa vieta, tai kad pažadytas. Mhm. Taip va, ir galima tuo pažadinimu, reiškia, pasiekti. Bet ir dar pats garbinimas reiškia, kad tai yra viskas gyva. Kad net ir kažko... Visiškai tiksliai. Taip, visiškai tiksliai, viskas yra gyva. Bet gyva. Aš suartėjau su tavim dvasios lygmenį. Ateina kaimynas, bar į langą ir sako, ar jūs jau gyvi? O ko jis klausia? Ar jau pabudo? Taip, ar gyvi? O, reiškia... Tas jis mėgantis ir gyvas yra, bet jis... Bet dvasia išėjęs, ir tada jisai negyvi. Neišėjęs, ale va, vienu žodžiu. Nu jo, su jie negali pabendrauti. Na jau, tai va. Pirmiausia, kas yra vėlė? Vėlė, vėluma, vėluva. Jeigu teritorija, tai bus vėluva.
Taip. O jeigu būklė, tai yra vėluma, žmogus pirmiausia, dažniausia, yra tokių, kurie aplenkia, pavyzdžiui, prisikėlus, jie visi vėlumo nebūna. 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 O reiškia, visi prisikėlė, visi neprisikėlė. Ir šitie dažnai neatsimena, nežino, nesupranta, kad jis padarė kokią nors pagimdė klaidingą dvasę. Ir jis su juo numirs, nu kur dingsi jį, vargšiai. Ta klaidėja ir stovi šalia jau supranti. Va, viskas. Tada jis eina į vėlumą. Į vėlumą. Tokia ta būklė yra vėlumą. Tai ir tas, ir jis jau vadinasi vėlį. Kada jis neturi nei pinigų, nei lūpų, nei melstis gali, nei miršęs užpirkti, nieko jis negali. Jis elgeta didžiausias, nesvarbu, kad jis čia buvo milijonierius ar milijardierius, ten gali būti elgeta. Elgeta ir laukia, kad kas nors, kad, reiškia, ten už jį, kaip sakai, dvasiškai, reiškia, jį pradėtų atpalaiduoti. Tai kaip jau jie užbaigia, jau ten paskutinis viskas jis išeina. Jis išeina į Romą. Į Romą jau kita dvasinė būklė ir išeina. Taip pat nu, senojo tikėjimo. Tai čia kaip skaistykla būtų pagal dabartinį Romuvą, ar ne? Ne, skaistykla, tai būtų vėloma. Ai, skaistykla čia būtų. Jo. Tai kas pragaras būtų? O pragaras? Nebuvo iš viso pragaro. O mūsų senovė nebuvo pragaro. Jeigu čia viskas yra, kaip sakant, to dievo ir priklauso. Taip. Žmogui duoda mintį. Palauk. Bet ten irgi šiandien, reiškia, aš, pavyzdžiui, dalyvausiu aukojime ir už tuos, kur niekas jų neprisimena. Prieš tūkstančius metų gal mirė, ar ten vienu žodžiu viskas. Ir niekaip jie dar neįsikrašta. Už juos. Būk viešpatį, tas pradžia, šitien viską. Ir aš stengiuosi. Vis tiek ateina. Jie nėra amžinai pasmerkti nėra. Klaida, tai tas, kur taisų klaidas, vadinasi kaip mokytojas. Mhm. Ir dar raudona tušinukam turi. Nu va, ir jis taisų. Bet jeigu esi pats savo mokytojas ir nori įsibraukyti savo klaidas. Sunkiausia save matyti. Žmogus nei gali girdėti, nei gali matyti savęs. Tai viskas. Nu, kaip laikaisi? Klausyk, pasakyk, kaip aš atrodau. Jau. Nu va, bet tai matyti, aš taip atrodau, kad tu sakai. Va, aš pasiemsiu savęs, nematau, savęs negirdžiu viską. Jeigu, nu tai visai neblogai, nu tai visai, tai aš žinau, sakau, dabar kitam. Bet klaidos taip pat yra dvasios, kurias prisišaukiam, pavydas, visi šitie dalykai. Yra dvasios, dvaselės ir viskus, dvasios į krūvą, susidėję vienu žodžiu, te 15, ar te 13, ar 1000, reiškia, bet svarbiausia, kad jis, jos blogus su blogom, geros su gerom. Bet jas visą krūvą suriša vienas žmogus. Reiškia, tas vienas mano, kaip pada pasakai, mano pasiutimas, mano pyktis, mano geromas, mano meil, mano vis, aš pilnas visko, kaip supranti, ir reiškia tavo ir tai tam pačiam. Ir iš pažinties metu aš turiu atsisakyti. Tų dvasių, kurios man atrodo nereikalingos, jo, turiu aš jų atsisakyti. Taip jau, bet gana sunku, yra patarliai, papratimas piktesnis už prigimimą. Tai reiškia, kaip įpranta žmogus, tai viskas reiškia, ai, jau aisiu miegot, ale dar pavalgyti reikia. Gerai, vieną syk, kitą syk. Žiūrėj, kad jau kitas visai automatiškai, ko čia negaliu, viskas, nu, pasirodo, nevalgiau. Išėjimas buvo. Va, reiškia, toks papratimas yra tas. Ai, tai kvėpia. Ai, krauje žūlį nalešyti. Mhm. Vai, tai kvėpia. Tai ir va, kas bažnyčioje vyksta va, šiomis dienomis per mišes? Tas veiksmas, tos ypatingosios saulės atsiradimas, jis atsiranda per pakylėjimą, ar ne? Tai, kas būdavo ir senaisiais laikais. Iškia, per mišes ir dabar tas vyksta.
lygiai toks pasveiksmas. Arba jau panašus. Taip, per pakilimą. Daug kas įsprendžiama prieš pakilimą. Prieš. Mhm. Kai kas nemažai įsprendžiama ir po pakilėjimo. Kodėl reikėtų eiti ir kas vyks? Dievo pagarbinimas viskas. Pakilėjimas yra Dievo pagarbinimas. Tai reiškia, prieš lygi tvanų buvo atnašavimas, bet nebuvo aukojimo. Lygi prieš 32 tūkstančius metų ir kažkoks kataklizmas yra buvęs. Tai nebuvo nei atnašavimų, buvo tik dovanojimas. Dovana, dovanos stalas dovanų, taip, ten padėdavo ir viskas, ir buvo riepi dievų. Reiškia, mes matome, kad vis keičiasi, keičiasi ir keičiasi ir keičiasi. Tada te gyvas. Tai va, tai. Negali jokių nieko. Primastyti pats gali. Reiškia, įgaliojimą. Reiškia, kad tu gautum pavardę, vardą, tai arba tėvas, ar ten kūmai kokį turi nuaiti ir tai, užregistruoti pagal visą nusistatytus įstatymus, viską, ir tu gauni tuos įgaliojimus. Jau aš viskas galiu bankį atsidaryti sąskaitą, galiu ten viską, ten, jau aš gaunu įgaliu. Be įgaliojimų pats susigalvojimas tai yra, na, bet tai ką daryti. Maistas kūno. Yra kūno. Bet ne tik vien maistas. Mes kurį dalyką nevadinam maisto. Pavyzdžiui, iš oro. Taip. Aš pasistautinu. Ir ten yra drėgmės. Yra visko, visko tam ore. Ir aš pasistautinu. Ir aš į tą šitą duoną ten, suprantis, riubar, tie mėsą, ar kas, viskas man ir neturi jokios reikšmės. Tai, bet tai nereiškia, kad aš dvasinis galijotas kažkoks ypatingai. Taip. Aš, reiškia, savo srities tos dalys esu, reiškia, jau toks, kaip sako, ypatingesnis žmogus, bet tai man nesuteikia ir tokių jau ypatingų. Ir galų gale, kam pirmiausia, turi žmogus pagalvų, kam man reikalinga. Turiu vieną žmogų. O penkias galėčiau turėti. Bet tai ir klausimas, kam man reikalinga. Tada ir kyla klausimas, ar ta viena moteris man būtų reikalinga? Gal aš be jos galiu apsėti? Tai ir be jos jau apsėti. Nu, bet jeigu aš toks galijotas, kaip sakyt, man reikia 120 moterių turėti, nu, tai žmonų. Nu, čia man tai šitie klausimai, jie su žmogaus metais, su eromis, supranti, istorinėmis, su tom sanklaudomis, santvarkom visokių, viskas. Va, man gražiausia tai vis tik mūsų tauta, tai ypatinga tauta. Dabar mes paimam
šitą pažiūrime. Nu kas mūsų tautos? Nu nėra. Nu jos nebuvo, nėra. Taip. Kodėl, kaip? Nu tai kur rūmai, pastatai, šventyklos, kano kolonos, pamatai nors vien, nu nieko nėra. Raštai, nu, tai astrologija, astronomija. Ne raštai, tik visokis, nu nieko nėra. Tai pasirodo, kada pažiūrė ir čia, kur sėdėm. Ir ten už 30 žingsnių ten yra. Kokie yra galingi ir tie, reiškia, tie stovai, tie po šiai dienai, kiti yra jau iš prieštvaniniai, supranti, tokie. Visi dvasiniai, dvasiniai dalykai yra. Tai reiškia, mūsų tai užtaigi, taip mes ir atrodim, reiškia, tokie keistai. Nu, bet tai aš pradėjau pasakoti ir nepabaigiau. Kad gerai, kad žinome romėnų istoriją, žydų, ir gerai, kad žinome savo, nežinome, kad nežinome. Reiškia, praeitą mėnesį ryte per aukojimą, nu, mišius, kaip sakau, reiškia, skaitau visada evangeliją. Ir ten iš Luko 7 skyriaus nuo 1 lygi 10 sakinių skaitau. Kad Kristus sugrįžo į Kapernaumą ir šimtininkas sužinojo, pasiuntė įtakingus žydus pas Kristų, kad ateitų ir pagydytų jo mylimą tarną. Nuėję žydai, Kristui pasakė, tai Jėzus parašyta, ne Kristui, sako, žinai, tas šimtininkas, šimtininkas tai kur šimta kareivių, tai taip. Reiškia, šitas šimtas geras žmogus, verta pas jį nueiti, nes jis mums pastatė sinagogą. Mhm. Reiškia, jis, mes dabar ten, aš tų tikėjimų nepalyginau, ne tai prieš 2000 metų romėnai buvo daugia dievai, politeistai. Taip. O žydai buvo monoteistai. Tai reiškia, kuris, kai jau lyginant šito, tai monoteistinis tikėjimas aukštesnis už politeistinį. Tai dabar, tai kaip dabar jis pastatė tą sinagogą? Reiškia, daugia dievės, kokias simpatijas tam vieno dievui reiškia. Nu ir jis gerai ir jau, reiškia, eina su jais. Eina ir dar nepriejau to šimtininko tau namų, sutinka, ateina kiti bičiuliai, reiškia, tau šimtininkų. Šimtininkas sakė, kad jis nėra vertas, kad tu ateitum po Jozų staugų. Jis save nelaikė vertu, kad ateitų pas tave. Sako, tu ištarki tik žodį ir pasveiks tarnas. Nes sako, ir aš būdamas pavaldinys, turiu 100 kareivių. Ir sakau vienam, eik, ir jis eina. Kitam sakau, ateik čionai, ir jis ateina. Kitam dar sakau, padaryk tai ir tai, ir jis padaro. Jėzus atsisuko į tuos visus žydus ir sako. Aš jums sakau, kad šitokio tikėjimo didelių, ypatingų, visam Izraelį neradau. Klausimas. Kokio tikėjimo šimtininkas. Reiškia, jeigu mes daug ko nežinotume, sakytume, kad jis marsietis. Nes viso žemėje nebūtų. Bet mes žinome, kas sugriovė Romą. Romą sugriovė barbarai. Barbarai. Kaip jie sugriovė? Istorikai, reiškia, romėnų rašė. Kad prisileido į armiją
į pačius aukščiausius postus prisileidau barbarų. Pala, tai kas tie barbarai? Barbarai tai visi, kurie gyveno už imperijos ribų. Romų. Reiškia barbarai. Tai reiškia šitas žmogus, bet jis palauk. Jis simpatizavo vienam dievui, jis statė, jis buvo vieno dievo garbintas. Mes žinome, kad po Kristaus gimimo pas gotus, hunus, romėnus ir galus tarnavo mūsų akademijų absolventai, rinktiniai vyčiai. Ir tada pradedam tyrinėti, kiek buvo pas Romą tų mūsų rinktinių vyčių, reiškia, akademiją baigus. Pasirodo, kad tuo laiku buvo 39 šimtininkai mūsų tautos vyrų. Vienuoliai jie buvo. 7 iš jų buvo kagortų viršininkai. Ir 5 buvo legionų viršininkai. Tai 5 reiškia legionų, tai 1/10 Romos kariuomeniai vadovavo mūsų tautos vyrai. Reiškia, šnipų turėjom. Taip, šitą mes sakau, kad mes netyrinėjam, nežiūrim savo istorijos, viskas. Geriau, kad nieko nebuvo, nieko ne, iš beždžionės uodegas užkeilė. Vaksin, nežinia kur, uodegą pametėm, vienu žodžiu, bet lakstytam. Viskas. Tai va tokios dalykai. Tai va, matai, kad visada užsikabinai iš kokių naus klausimų, pradedi jį ieškau, pradedi žiūrėti, pradedi... Niekas nepasikeis. Nes kadangi dvasiniai medžiaga išlaiko savo formą, kad mes įvardysim atomas, molekulėm ir ten korpuskulairas, visokis, viskas, tai taip ir bus. Ir žmonės, kaip gimė taip gims, kaip mirė taip mirs. Bet dvasinė... Taip, dvasinė. Taip. Dvasinė bus magija. Bus pasikeitimų. Bet apie tuos pasikeitimus labai daug kas teiraujasi. Kaip mes keisėmės, kokie bus žmonės po 20, po 30 metų, kurie gims, kuo jie skirsis nuo mūsų, kurie gyvenam dabar? Ir pati žemė, kuo jinai skirsis? Ar mes vis lysim toliau ir giliau į technologijas? Gerai. Taip. Senasis tikėjimas buvo mūsų. Senoji santvarka buvo teokratiniai santvarka. Dievas valdo. Net Petras iš Duisburgo užrašys. Jie nieko nepradeda jokio svarbesnio darbo nepasitarę su Dievu. Viskas. Tai tikriausia, reikės grįšim. Dar grįžti. Gal grįšim, ar ne? Tau reikės ir viskas. Ir kaip gyvenom, taip gyvėsime. Tada turėsim atrasti save. Jau, ir visą tai, ką mes galim, užkasta, atsiminti reikia, kad šitas suteikia mūsų žemėje būti derlingiausiai, turtingiausiai, sveikatingiausiai, švenčiausiai, nors švenčiausiai tai ir yra. Ir pasaulyje. Taip, ir viso to pokalbio išvada būtų tokia, kai mes pradėjom nuo dvasios, tai mums reikėtų susižinoti, ką mes turime. Ką mūsų tauta turi, kokius instrumentus, su kuriais mes galėtume pradėti. Bet visus šituos dalykus. Reiškia, mes pirmiausia turim žinoti, ką turim atsinešę kaip tauta. Ko aš verkčiau, jeigu kelią matyčiau? Gerai, tai palauk. Tai jis neregys. O aš nekalbu, aš kalbėtai galiu. Bet va, čia negirdžiu visai, tai nemoku nei kalbėti. Tai visi žmonės, visi reiškia, vienas čia ir ta, kad tas gyvenimas, tai yra žaidimas, kur viens tą gali, kits tą gali, viens gali
beveik ko ne pusę rungtynių taškų sumėtyti vien, supranti. Taip. Jaunukas ir mama. Į svečius turbūt nuėjom ten vienu žodžiu, bet aš ir dar toks vyras buvau. Tai tas jaunukas, mama, kavonėlė aina. Nu gerai, ta mama sako, aina. Tai žinai, ne kai dabar, ale senoviai, tai lygi pusės blauzdūties, jaunai būdavo. Taip. Tai jis į tarpą kojų įkišau galvą, rankutėj musėmė apie jos kojas, mama ieškauk. Viskas. Nu ir kur tas jaunukas, mama trypčioja tu tom, nu ir kur. Jau jis krikščia, kad negali jį, nu kap jį negali jau rasti, jį krikščia, jis krikščia, supranti, viskas, nu jau viskas, ieško, jau jie nusibausta, mama aš čia. Ir viskas, nu kad jį negali jau rasti. Dimas, mes jau ieškom, nors esam juo ir jame, per jį su juo ir jame. Tai jau gražiausia man gyvenim, neužmiršiu, nei tos mamos, nei to jaunokų.